sveikinu Rapolą ir Karolį su gimtadieniu. Ir jisai negali pist vienos. Poro žodžių. Poro žodžių. Poro žodžių. Poro žodžių. Poro žodžių. Nėra žodžių. O ką apibūna žodžių? Žodžiai apibūna tik sakinio sintezė, kur yra visiškai nieko verta. Esmė yra sakyti be esmės. O kai yra esmė, iš karto jau dingsta sintezė. Be sintezės žodžiai verti ko? Nieko. Kartuokit laikai ko? Nieko. Ko? Nieko. Nieko. Ko? Nieko. Ko? Aš galiu daugiau nei porą. Nei porą. Porą žodžių. Ateik fone, stovėk, bet nieko nesakyk. Tik stovėk. Vieną kartą. Ne vienas žmogus buvo pasiklydęs šitą miške. Žinai? Praeitą kartą. Tu ką rimtai? Praeitą kartą išėjo ir niekada negrįžo, nes jiem pohų yra gyvenimo. Jie bibidėja visą savo gyvenimą. Jie baičina, vartoja narkotikus ir rūko gančių. Ir tai buvo iš tiesų. Poro žodžių? Nikuja. Nieko aš nesakysiu. Čia vyksta tūsas. Čia vyksta tūsas. O dieve, jis man čia zaibys. Aš girta kai šlepetė. Aš girta kai šlepetė. Ir man zaibys. Ir man zaibys. Poro žodžių. Šiuo klausimu. Neturėjau. Geriau gerai. Poro žodžių. Poro žodžių yra, va. Очень красиво. Карбранду. Карбранду. Шумно. Каш. Беру тулика. Мало бы реки. Эй, азгал. Бэт-бэт. Мы хватало при тенеряре. Цик, цик, цик. Спасибо. Журналистас! Эй, ты нахер! Спайсу побегу! Да, побегу! Кас? Да, побегу! Маш? Супадеку! Супадеку! Sintezės nėra, nes sintezė be sintezės šūdo be verta saulės sistema. Ko valgyti šokoladą? Baigta sintezė. Sintezė baigta.